Na ir štai, rytas baigėsi, nors jau pats netikėjau, viską pavyko išsidžiavinti nuo rūbų iki visų daiktų. Šitas radiatoriukas bomba čia taip leškino, kad po to teko visai išjungti, nes nebuvo įmanoma miegoti. Naktis tokia buvo sunkoka, nes buvo ir karšta, ir nepripratęs, nežinau, man čia per daug šilta. Noris vėl lūkė miegoti. Ir viską pavyko išsidžiavinti. Šiandien lietaus mažiau, bet vėjas stipresnis. Kartais užeina ruožai lietaus tikrai žiauraus, tai aš kai pažiūrėjau, tai kažkas turėtų būti apie 30 metrų per sekundę. O dabar, manau, apie 15-20, nu apie 20 metrų. Bet kartais užeina tokie ruožai, kad BOOM! 30 metrų tikrai, tai gerai, kad tik tai valandą laiko kelio, 14 km, rodo 50 minučių. Ir tada pasieksiu Donato namus ir pralauksiu audrą, nes už valandos, už 2 valandų bus, kaip rodo, 2 stipresnis vėjas. Tai jau pavojinga gyvybei. reikia lėkti, kol nepradėjo lyti, nes tik lyjo. Tai dabar išlaukiau vėl ramaus. Dar visai neramus tas oras, bet išlaukiau, kol nustojo lyti. Tai lėkiam. Gavau gūsį. Yeah, let's go! Vai! Ne, šiaip taip. Dabar kai vėjas ir be lietaus, visai smagu minti, čia žinai gali. Bam, bam, pakovot su to vėju. Bet kai lietus ir toksai vėjas, kai vakar. Tai tiesiog, o tai va, galvo nuleidė svarai, matai va, kelio 2 metrus ir viskas, nes taip daužo veidą lietus. Tai negali va, tai va, važiuoti dabar. Va, tai va, važiuoji. Tai dabar, kai vėjukas gali biškiu. Bam, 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 kas yra? Ką jūs čia galvojat? 30 metrų mane nupūsit, na jau ne, tik ne mano kojytės ir ne mano mustanga. Eina, savas tokios jūros nemačiau. Bankos konkrečiai. Dar manau koksai 10-15 minučių. Ir ateis dar viena lietaus banga, galima taip įvardinti. Ir jinai truks vėl kokią 10-15 minučių, nes šiandien visą rytą matai vakinai. Bet kai rytą lietaus, tai žinot, reikia laikytis, nes vės patikti lietaus, tai bus BAM! Gyvi. Taip, nenuputė. Netoli jūs čia. Netoli. Nes aš čia prie pat keltuko miegojau. Ir viską įsidžiavinau, tai praktiškai sausą. Smagu. Jo. Kur čia dabar įstumt dviratuką? Gerai. Nenuvirš? Ne. Okay. Nenuvirš. Ir tau ten pasisekė prie kelto, nes tokia diena, kai buvo vakar... Žiauri, žiauri. Kalinė. Nors šiandien vėjas didesnis. Bet vakar su lietum. O šiandien net tas pats ten darbuotojas, Norvegas, keltė, sako, šiandien pagrindė tik vėjas. Tai vėjas man ne taip baisu, nu. Ten pastumdo biški mane, nes... Minti reikia ir... Nu, vairą vietą. Visą pučiai iš šonų. Iš šoninis vėjas. Ne, neprapučia, padvirasi. Jo, jo, jo. Niekas, niekas. O vakar, tai jo, kaip žiūrkė. Tai ta patalpėlė taip išgelbėjo iš dalies. Nes būčiau tikrai jau šlapokai miegojęs. O jūs čia jau senai gyvenat?
Šitam namėjo 10 metų. O kur dar prieš tai? Da, prieš tai porą metų. Čia apie Norvegiją 15 metų. 15? Nu, jūs daugiausiai, iš kiek sutikau visų. Nes kiti lietuviai maksimaliai buvo 10 metų. Jau čia va, grinai, visiškai va, 11 metų, jau mergelė 11 metų buvo čia rūpjūtį, gimtusi. Tai porą metų prieš tai, o tai prieš tai dar plus minus. O tai kur prieš tai gyvenot? 20 km nuo čia. A, tai žodžiu, regionė. Bet kodėl tokiam prastam? Nors, aišku, mane dabar heitina daug kas, kad varon šito regiono, kad prasti orai. Aha, nu, dėl orų tai jau čia šitam regione tragedija. Nu, ta prasme, nu, mane galėjo sektis 2 mėnesius šiaurėje ir, ta prasme, aš irgi ten visokio oro mačiau, bet čia nais, tai, nu, tokio nemačiau. Nu, aišku, dar šita audra, nes net skaičiau straipsnį, kad jau, nu, tarsi... Čia iš tos Floridos likučiai pareina. Ai. Čia uragano to. Nu. Likučiai. Nu jo. Taip, kad... Nu, aš žiūrėjau, po pietų turėtų sustiprėti dar. Dėjas kažkaip. Jo. Vakar tai ir keltai į Stavangerį buvo uždaryti. Jo. Irgi vėjas bangos buvo. Jau vakar, kai kėliausi, va tai va. Keltukas. Bet šitą keltą, kur... Ai, ne, tu vakar su to neskėlė, tu kėlės čia į tą išbomlo tik tai dabar. Jo. Tai... Jo. Bet ten, va, iš Bergeno, kur kėlė, jis to keltą praktiškai niekada neuždaro. Aha. Ai, tas 39-as, jo. Ne? Jo, tai aš prie jo ir nakvojau irgi ant lieptelio. Tai ten jisai tai va, varo. Ką? Užeinam į vidų. Jo. Nusipirkau tuos ant batukų waterproofus, bet 2 valandom. 2 valandom, man? Jo, nes iš po pačios... Vis tiek per... Jo. Stebuklų nėra. Gerai, raminami. Rudakis? Gerai, rudakis, pasitikėti negalima. Jo. Biški, tu raminkis, eik kur nors. Ne, aš jam dabar jam įdomus. Ne, šiaip tai visus aploja. Kaip priklauso? Šiuo ar turiu loti? Pas norvegus augantis šunis neloja. Ai, tą girdėjau, kad kažkaip jie ten... O matytų, mes lietuviai vis tiek kažko tai nemokam dresūroj. Bet jie taip išdresiruoja, kad šuo būtų, tarsi, kuo tylesnis, jo. Ramesnis. Visiškai. Kad be triukšmo. Bet jie veda į kursus, ištisai. Kol išmuštruoja. Išmuštruoja, taip. Na, savo, net gaila. Nu jo, kepiklėlė tai jau turi būti paruošta, nes pirman jau pats pikas. Jeigu į kokią kyvis parą menį perki duonas, tai viskas iš mūsų. Jo? O tai kaip, jūs čia ant savęs jau visiškai dirbote? Ne. Dar ne? Badėt ant savęs? Ne. Brolis statybų įmonę turi, bet aš tai velnio. Nu, daug atsakomybių, nieko nesakau. Tas tai taip, bet kiek girdėjau, tai Norvegijai biškai lengviau pradėti savo kažką, negu pavyzdžiui Lietuvoje. Turbūt, mokesčių kitokią sistemą. Jo. Ir... To pačio termino laiko duoda daugiau, kol tu įsikuri tą įmonę. Bet tada tu turi tikrai dirbti... Iš dūšios. Jo. Kaip ant savęs. Nu ir mylėti darbą. Jo, jeigu... Turi sugalvoti jau tada, ką tu norėtum tikrai dirbti. Jo. Nes taip, iš lempos kažką tai... Kaip norėsiu nakvoti palapinėje? Palapinėje. Ar lauke, ar... Ar ant terasos? Ar va, čia po stogu terasoje. Ai, man tai čia tinka, jo, gerai. Man nėra skirtumo. Savo palapinėje. Okay. Jo, čia išliksiu sausas. Ai, tai čia... Kūčmas gali būti didesnis, nes jeigu lietus į tą stogą. A, tai žinau, kad aš tokiose vietose... Jau draugelis. Bet kailis kaip kilimas. Kai avies, tai čia dabar... Kai avies, jo. Nukirptas yra prieš porą savaitę. A, kerpasi, ne.
du kartus į metus kaip avį. Galima plėtėjai visą. A. Kas čia? Tai žinokit, aš tokiose vietose mėgau, kad čia lietus, tai man jau spa yra. Nu va, kavutė, vafliukai, kremukas, torčiukas, čia žodžiu, visi primbumbasai. Pasitiko čia mane. Šuniukas jau atstojo, atrodo. Jau draugas. O, dėkui. Puota čia man. Uogų tai tikrai senai valgiau. Nors čianais galima kartais prie kelio pasirinkti. Mačiau vakar gervogių va pilna. Gervogių dabar šiuo metu yra. Bet čia viskas vėliau, ar ne? Jo. Kas gerai? Gerai, varom į vikingų muziejų, kuris yra po žeme. Geras. Nu, ant to tai kartais jie sumanus būna. Gerai atrodo. Neįsiskiria iš aplinkos. Čia šitoje vietovėje pirmas Norvegijos karalius. Buvo? Buvo. Kuris suvienijo Norvegiją, vikingus. Geras. Gavom ausinės, einam žiūrėti trumpą dokumentinį filmą apie vikingus. Čia turbūt tik dviese būsim. Čia 12 tūkstančių metų prieš Kristų. Ai, na savo. Prieš ledynmetį? Ar po pirmo ledynmečio iš karto ledynmetis? Va, va, prieš 14 tūkstančių, va, įstydęs Luther ledynmetis baigęs, va. Aha. Tai čia jau 12. Ankstyvasis akmens amžius. Jo, jo. Pati pradžia. Nu, praktiškai kaip tu, palapinį. Šita dar šiltesnė atrodo. Ant kailiuko, aš tai tokio neturiu. Čia žadiniai, podynės, 1400, tai pala, kur tas akmuo, kur bažnyčia, ai, iš anos pusės? Iš tos pusės, jo. Bet tas akmuo nejuda, ne, iš principo? Ne, iš principo nejuda, nebent iš Lietuvos, ten jis yra biški palinkęs ir turbūt laiko lėtų. Jeigu palies bažnyčia, ateis pasaulio pabaiga, ne, okei. Sakau, jie tai ant mitų tai patobulėja. Nes pavyzdžiui, žinai ten tą Gerangerio, tą septynių sesio, kaip ten tas krioklys, kurį... Tai jie yra suformuoti, sakė, specialiai. Specialiai? Jo. Kad irgi, va, legendų prigalvoti, sakė, ten tiek jie visko prigalvoja, tiek daug feiko yra. Tai, principiai, ten vienas ar du, tie kriokliai buvo, bet padarė, kad septyni eitų. Nu jo. Gal geriau palapiniai. Šiaip tai man atrodo, čia avims prieglauda. Avims? Jo, kažkaip tai. Nu jo, lentučių prikalta. Bus nuo vandens. Uždaryta. Manau. Tai va tokia ta dienelė. Pabuvom vikingų muziejui. Fainam, įdomu, gražu. Buvo truputį apsišviesti. Nors labai čia nais norvegai mėgsta tas visokias legendas, daug iškraipo, tai praktiškai buvo tas filmukas toks dokumentinis, bet apie pačius vikingus, tai kaip ir nelabai kas, labiau apie šitą visą regioną, mažą miestelį.
jo istoriją. Ir kažkaip visą laiką svečiuose gaunu ir pavalgyti, dėl ko aš labai džiaugiuosi, ir gaunu elektrus. Tai sumontavau vlogelį, toliau čia kraunasi viskas pas mane. Šuniukas graužia kaulą ir aš to terasoje miegosiu. Čia nelyja, tai nesušlapsiu savo palapinės, viskas gerai, bet žinoma, rytoj vis tiek bus šlapia, nes rytoj lis, tik tai bus silpnesnis vėjas, nu, kaip ir taip rodo orai. Viena followerė klausė, koks šuns veislė? Spanish water dog. Spaniškas vandens šuo. Geras. Ką vakarienė, zuikis, bulvytės, pomidorai, su augurkais, kurių nėra Norvegijai. O tai šitus kur perkat? Lietuvoje, ne? Lietuvoje. O tai kaip dažnai grįžtat į Lietuvą? Kas antras metus. Tai dar normaliai sakyčiau, nes kiti, kaip paklausau, retokai grįžta. Kurie dirba ištisus, nes kiti dirba tik sezonais. Mes, ne, vaikai tai kasmet grįžta pas močiutės mėnesį bent. Išsiunčiam, iškomandiruojam. Supratau. Nu, aš Lietuvoj būsiu už, nežinau, kiek laiko. Svarbiausia, iki kalėdų. Ir reikės iki kalėdų būtinai, jeigu reikas, tai dieną naktį minsim. Seniai šalčiai skambinsim, kad patemtų greičiau. Da, aš jau pro jį pravažiavau, nesulaukiau. Nesuderinai reikalų dar iki galo. Tai ten irgi jau turbūt toj pradės snigti. Laplandijai. Tai ten šaltoka. Negali žinoti. Vėl terasoje. Žinoma, čia nais temperatūra kaip lauke. Bet, na, aš juk pripratęs laukia miegoti. Tai bus gaibi naktelė, ne taip kaip vakar. Vakar buvo šilta, bet ne tokia maloni naktelė. Dabar vėl lyja. Nežinau, kaip vėjas atrodo primo. Einu ilsėtis. Smagi dienelė buvo. Pamačiau Vikingų muziejų. Palisėjau, privalgiau. Taip. Rytoj bandysim judėti toliau. Iki.